komentaras, metų trečia pergalė, galėtų dar laimėtas, kad reikia kalbėtis. Geras smūgis, bet darbas dar iki galo nepadarytas. Turbūt patys matėt, kad vienas solidžiausių rungtynių, ypatingai gynyboje. Puolime mūsų skaičiai per daug nepasitikė, bet šiandien turėjom žymiai geresnę gynybą, žymiai geriau tvarkėmės tiek pick and roll situacijų, tiek post, sakyčiau, situacijų, išskyrus gal kelias tokias lengvas baudas. Buvo gera fizinė kondicija, geras fokusas, na, tikiuos, kad visą tai perkirsime rytoj, o dabar tai yra tas momentas, kai turim turėti labai trumpą atmintį ir jau nuo dabar pradėti ruoštis rytojaus rungtynėms. Ties kuo labiausiai pagerinot gynybą? Sakyčiau, ties pick and roll, kažkiek buvo ir pick and pop situacijų, kurios buvo neparankios, bet labai gerai dirbom, labai geras fiziškumas, rankos, pagalbos neblogos, tik kad manyčiau čia. Treneri, prieš gynėjus, ypatingai svarbus buvo akcentas, ko gero dėtas, kiek padėjo tą išpildymą, sakykime, tai rungtynės dužo, italų gynėja nefunkcionavo. Na, kažkiek stengiam taikyti tos vadinamus matchupus, ant jų pavojingiausių gynėjų laikim savo geriausius gynėjus ir tai pasiteisino. Didžiulį matom kokybinį šuolį nuo pastarųjų rungtynių su draugais. Buvo komandoje kažkokių vidinių galbūt pokalbių tarp savęs? Gal tarp žaidėjų ir buvo dar atskirai, mes turėjom savo video susirinkimą ir matėsi, kad žaidėjai padarė išvadas, net per tą susirinkimą matėsi, kad jau atėjo ramybė ir toks susikaupimas. Marius Grigonis antrą kartą per tris rungtynes pagerino karjeros taškų rekordą rinktinėje, kokiu epitetu nusipelno šitą žaidėją? Vienas iš rinktinės lyderių, taip kaip ir turėjo būti, tiek aikštelėje, tiek rūbinėje. Tikiuosi, kad jis tą toliau tęsė toliau. Pasieko džiaugiasi, kad vienintelį dalykų sustabdytų Domantų Sabonį. Jūs manot, kad čia italų labiau darbas ar pats Sabonis save kažkaip varžo? Na, kažkiek italai jam nedavė žaisti, daug vaigubino. Gal ties šito momentu galėjom ir geriau padirbėti, bet svarbu ir Domantų, ir mums visiems svarbu, kad komanda laimėjo. Didesnis dėmesys jam atsiveria kiti žaidėjai. Vakar kalbėjote apie Roką Jokubaitį ir būtinybę įgaiminti. Nebuvo šiandien labai geras rungtynės. Kaip bandysite jį atgaivinti iki rytojaus, iki finalo? Šiandien jis turėjo geras rungtynės. Visų pirma pradėjom nuo gynybos. Šiandien praktiškai nebuvo nei vieno žaidėjo, kuriam sakytum, kad jis labai blogai sužaidė. Šiandien visi sužaidė gerai arba labai gerai. Tai aš manau, kad Jokubaitis gerai šiandien vadovavo komandą ir labai gerai gynėsi. Jokio ramumo nesuteikia, reikia užmiršti ir dar sužaisti vienas geras rungtynes. Nei fanai, nei mes nebūsim patenkinti pasiekti. Jūs dabar treneri prie šio rungtynių, ar ne, buvo visi didesni mačiai, dabar Vitalija gali būti kažko dar geresnį, kažko tik tinkti išrėti šiandien rungtynės, ar ketvirtą žaidėją? Ne, kažkokio pykčio nebuvo, tiesiog padarėme savo viską. Kisminskas buvo mestas į starto penketą, kiek pasiteisino tai? Šituo atveju mes bandėm Sedekirską laikyti ant Galinario ir todėl nusprendė Mindaugą išleisti prie Polonaros, kad būtų Sedekirskis prie Galinario. Tai ne dvi greitos Domantas Sabonio pražangas, o gerą Ąžuolas Tubelis buvo tas, kuris nebūtų pakilęs nuo suolo šiandien, ar teisingai supratau? Ąžuolas yra geras tom, kad jis gali užpildyti ir penkto, ir ketvirto numerio poziciją, bet kai tokios svarbios rungtynės, na, visų 12 net nepanaudosi, bet šiandien gerai, kad pavyko. Ar Meksika gali pateikti sensaciją? Manau, kad gali. Vis tiek reikia pripažinti, kad Puerto Riko yra favoritai, bet Meksika patyrusi komanda, susižaidusi, sakyčiau, kad daugiau šansų, kad laimės Puerto Rikas, bet jie laimės Meksiką, čia nebus super didelės laikmenos. Su Meksika jau žaidėt prieš Puerto Riko, dar ne, gal galim pasidalinti mitim, kas čia per komandą? Žaidėme su Puerto Riko. O kas laimėjo? Tik tai daviau žodį, kol kas negaliu daviau žodį, kad nekalbėsime apie šitas rungtynės. Na, kažkiek Puerto Riko turi daugiau ginklų, bet ir savo namų pranašumą, gal ir spaudimą turi už ten savo nugarų, nes žaidžia namie. Bet abi komandos turi savo plius ir minus. Gal gali pasidalinti mitim apie Jose Alvarado, koks žaidėjas? Labai emocinis, labai žaidžia instinktų, labai greitas, gali tiek pelnyti taškus, tiek įtraukti savo komandos narius ir kad ir matėm paskutinėse rungtynėse, nors šiaip jį visi
laiko kaip gerų gynėjų, agresyvių driverių, jis įmetė 7 tritaškius, sužaidė geras rungtynės tada, kai komandai reikėjo. Kai žaidžiat back to back, ar tas 3 valandų pranašumas jau yra faktorius? Yra, kažkiek yra. Yra, tikrai yra, žaidžiam dabar kiekvieną dieną ir manau, kad būsim šviežesni. Šiandien ir šiandien buvo Mindauginės, ar Arnas sakė, kad Mindaugui jokių dovanų neįteikė. Kokią galima būtų dovaną, kad Mindaugui pagalvoti? Na, stengiamės, visų pirma, visiems akcentavom, kad šiandien Liepos 6 iškeltus vėliavos ir Lietuvos švenčia, taip kad tuo pačiu prisidėjom ir galim pasveikinti tikrai visą Lietuvą su Liepos 6. Dovanos Mindaugui nebus? Palaukim iki rytojaus.